mūsų bendrovė kaip ir kiekvienais metais surengia atvirų durų dieną, tai yra mūsų atvirumo politika visuomeniai, bet kokiu atveju dirbam su pavojingom atliekom, tai aplinkinės bendruomenės turi teisę ateiti pas mus, bet kada iš esmės ir pasižiūrėti, kaip jos yra tvarkomos, nes mūsų prioritetas yra bet kokia atveju aplinkosauga ir darbų sauga. Ateina žmonės ne tada, kada iškyla problemos, o ateina tada, kai gali įsitikinti, kad mes dirbame saugiai. O antra, noriu pasidžiaugti, kad yra geri rezultatai. Ir aplinkosauginiai, ir finansiniai mes dirbame efektyviai, mes vykdome visas aplinkosauginės normas ir taip pat pagrindinio akcininko efektyvumo reikalavimus. Keletą problemų yra nuo labai tokių paprastų kaip kelio remontas, tai yra Šiaulių rajono savivaldybės kelias ir galbūt jai vienai tai nėra pagal galimybės ją sutvarkyti, todėl prašome ir Seimo narių įsikišimų ir pagalbos, kad būtų skirtos lėšos iš biudžeto šio kelio sutvarkymui. O kitos problemos yra ne tiek žemiškos, kiek susijusios su teisėkūra, tai yra įstatymo pakeitimais dėl savartino mokesčio, kuris trukdo įdarbinti savartiną, tai yra išleistos nemažos lėšos investicijos savartino sukūrimui, padaryta infrastruktūra, kur galėtų nugulti pavojingos atliekos, kurių niekaip kitaip negalima sutvarkyti šiandieną. Ir šis mokestis iš esmės užkerta kelią jom patekti čia. Iš tikrųjų, įspūdis yra dvejopas. Iš vienos pusės tai matosi pažanga įmonės vadovybės, dedamos pastangos, gerinant įmonės valdymą. Ir tą iš tikrųjų matome ir iš finansinių įmonės rezultatų. Bet taip pat šitas pristatymas ir parodė tam tikras problemas, su kuriam susiduria įmonė ir kurias reikia spręsti. Iš tikrųjų, kad ir valdžios atstovų šiandieną buvo nemažai ir iš tikrųjų tas palaikymas yra. Galbūt vienintelėje srityje tai aplinkos ministerijoje yra jaučiamas šoks toks trūkumas bendravimo, tai reikėtų turbūt jų pačių klausti, kodėl yra būtent ta bendravimo stoka. Pamatėme, kad toksikos kolektyvas yra jaunas, ambicingas, pradėjo dirbti pelningai, tai yra puiku, tačiau deja paaiškėjo, kad nesprendžiamos problemos, kurios buvo ir prieš metus, tai yra įvyksta nesusikalbėjimas tarp aplinkos ministerijos ir ūkio ministerijos, taip pat nejuda į priekį pavojingų atliekų tvarkymo problemos, medicininių ypač atliekų ir į mus kreipiasi Seimo narius, kreipiasi daug žmonių, kurie tas problemas kelia ir tai yra viena iš priežasčių, kuo mes čia atvykome. Šiandien jau akivaizdu po susitikimo, kad kreipsimės ypač į susisiekimo ministeriją, pirma, kad būtų sprendžiama kelio problema, nes šitas kelias reikalingas ne vien tik Šiaulių rajonui, ne tik Šiauliams, bet ir Akmeniai, Pakruojui, Radviliškiai, Kelmiai, tai tikimės, kad rasim kažkokį kompromisą, kad vyriausybė įsitrauktų į šį procesą ir būtų sprendžiama kelio problema. Na, iš tikrųjų, aš matau, kad toksika rūpinasi aplinka, kad ji galvoja apie žmonės ir tai yra puiku, nes saugumas žmonių ir sveikatos klausimai kolektyvui yra svarbus. Tai yra pliusas. Rūpešiai, kuriuos išsakė ir kuriuos būtina spręsti dėl susikalbėjimo su aplinkos ministerija. Tai mes įsipareigojame atitinkamai savo ruoštu kalbėtis ir frakcijoje, ir paklausti aplinkos komiteto, ir paklausti ministerijos, kasgi yra, kad negirdima problemų, kuriuos nori išsakyti ir išsako tokia reikšminga ir vienintelė Lietuvoje įmonė toksika. Visi, kurie ieško sprendimo kelių ir nori juos spręsti, privalo būti išgirsti. Todėl mūsų uždavinys ir yra kuo greičiau suorganizuoti susitikimą su aplinkos ministerija ir su aplinkos apsaugos komitetu. Tai tą įsipareigojame padaryti.